užlieti vis tokio rūdą, kad negali išgirti, kas darosi mano mylimiausiai sielai. Tas prižiūrėtojas negali būti mano priešas. Aš pamilau jį, pasakoju šiam savo stafams stebėtojai, kai ateina į mano kambarį, įvairių savo gyvenimą. Tam geram žmogui mano pasakojimai atrodo patinka, nes kai tik ką nors pameluoju, atsidėkodamas jis pamilo savo naujausią mazginį. Sunku pasakyti, kad jį galima vadinti meilė, tačiau jo darbų paroda gerai įvertintų spaudą ir ji priviliotų ne vieną pirkėją. Jis mazgo figūras iš paprasčiausių virvelių, kurias palankiai pavaduoja pacientui, o paskui daugiau daugias sluoksnės sumazgytas šmėklas, kurios vėliau virpa gipsi, duoda joms sustingti ir pasmeigiant virpalų įstatytoje į medinę lentelę. Jis vis ketina savo darbas dažyti įvairiomis spalvomis, kaip pavyzdį pateikdamas savo tai, ir prašydama įsivaizduoti, kaip šitoje tarnybė atrodytų išmarginta. Tada jis pasibaisėjęs visiems tariškom rankom galvą, pabandant susitikti kelias siaubo minas, savo šitą neįdė ir atsisaugus pasbūtų. Tad mano baltai lavuotai ligoninės lova yra atskaitos taškas. Man reiškia net vėliau pasiektas tikslas, paguoda ir galėtų tapti netikėjimu, jeigu įstaigos vadovybė leistų kai ką pakeisti. Jos grotų aukštinčiau, kad niekas negalėtų prie manęs per nelikartį prieiti. Kartą per savaitę mano baltus metalinius strypus apipilus tylą, atrodo lankytai, ateina vienai, kuri mane išgerti, kuriems patinka mažiau, kurie pagal mane vertina, gerbė ir norėtų pažinti save, kokie jie klinti, kai jie šaukia. Savo nagų žirklį, mano baltai, lakotus tos strypus, šratinukais ir mėlynais pieštukais piešia ant lauko ištestus nepadarius žmogeliukus. Mano advokatas, vos tik galvojas, kad pasisveikinimu tojau užmauna savo nevoninę skrybelę ant kairiojo kojūgalio ramščio. Per visą jo vizitą advokatai visada daug šneka. Tas smurto aktas būna atėmęs iš žmogaus pusiausvyrą ir linksmumą. Kai mano lankytojai sukrauna savo dovanas ant balto klyvą tarp traukto staliuko stovi, suplukėmis, kai išdėsto man savo pradėtus vykdyti ar dar tik numatomus vykdyti gelbėjimo planus ir įtikina mane jų nenuilstamų pastangų objektą aukštų savo artimo meilės. Ir palieka. Jis išvedė tai ir atmesdė